Sinkopės. Sveiki, mėly klausytojai, ką tik eteryje nuskambėjusi australiečių grupės Man at Work daina reiškia, jog šiandien sinkopi muzikinės vinys ir bus šios grupės dainos. Aš esu Laimontas Dinius ir sinkopėse šiandien turime laidos svečią. Pristatysiu į taip, tai teisininkas, apžvalgininkas Kęstutis Krevys. Labą dieną, gerbiamas Kęstutį. Labą dieną, Laimontai. Aš sąmoningai nepaminėjau, kad jūs dar turite ir politinės patirties, esate buvęs ministras, berods ūkio ministru buvot, ar ne? Ne, valdymo reformų savivaldybių, bet jau daugiau negu prieš 20 metų, tai iš tikrųjų senokai. Pirmas mano klausimas ir tema susijusi šiek tiek su politinė patirtimi, nes mūsų dalį klausytojų besidominčių aktyvių politiką šiek tiek matyt domino ir visa eilė vykusių suvažiavimų ir mažesnių partijų, ir žinoma didžiosios, kaip save įvardina, vadinamieji konservatoriai, toks suvažiavimas 26-asis, tam tikra paralelė. Man kažkodėl iškilo prisimenant senus laikus brežnevizmo, ten irgi būdavo romėniškai skaičiais ryškiai rašomi tie suvažiavimai. Juolab, kad šita asociacija dar pariškėjo, kuomet premjerė taip pariškino, kad tik neturintis sąžinės ir suvokimo negali suprast Lietuvos pažangos ir kaip mes žengiam į priekį. Tai vėlgi priminė seną tokį devizą, kad partija yra tautos ir šalies garbė, sąžinė ir visaip kitaip iš senųjų laikų. Buvo taip, epokos protas garbė ir sąžinė. Jo. Tai pasakykit, kaip jūs manot, kiek tas suvažiavimas apskritai svarbus buvo, na, Lietuvos žmonėms, aš čia taip su tam tikru patosu, tai tokį klausimą užduodu, bet mūsų klausytojams tai buvo rūpima tema, tai pakalbėkime apie tai. Manau, kad Lietuvos žmonėm tai, na, nebuvo kažko tai ypatingas ar labai svarbus, bet dėl ko, sakykim, partijos rengia tos suvažiavimus ir dėl ko surengia ir, sakykim, tos didžiosios partijos, tai Tėvynės sąjunga, kurio jau Tėvynės tenai nebeliko, ir socialdemokratai, kur socialdemokratijos irgi nelabai daug turi. Na, prasideda rudens politinis sezonas, prasidėjo Seimo sesija. Ir be jokios abejonės artėja rinkimų maratonas. Tai kitais metais iš tikrųjų 3 rinkimai. Pirmiausia, Respublikos prezidento, paskui Europos parlamento pakankamai greitai, na ir galų gale Seimo rinkimai rudenį jau. Tai iš tikrųjų, jeigu mes pasižiūrėsime į apklausas, tai valdančioji partija ir švis valdančioji koalicija su kartu su liberalais ir Laisvės partija, kurios irgi priklauso valdančiai koalicijai, tai iš tikrųjų jos velkasi reitingų uodegoj. Na ir žmonių nuotaikos, na, yra atitinkamos. Ir sakykim, kai premjerė sako, kad čia jau iš tikrųjų tik aklas kažko gali nematyti, nu tai aš galiu gal šiek tiek tą posakį švelniau perprasot, kad tik žmogus neišeinantis iš Gedimino prospekto negali matyti, kaip gyvena Lietuva. Tai čia premjeriai pritaikyčiau. Pavažinėti po Lietuvą, pabendrauti su žmonėmis, kurie gyvena rajonuose, ar pagaliau net ir tam pačiam Vilniui nueiti. Tai nuotaikos visai kitokia. Tai dar čia vienas toks iškilo klausimas. Aš tik klausytojams priminsiu, kad galime bendrauti per Messengerį. Lainius Laimontas Dinius, galite rašyti, kai kuriuos jūsų klausimus pasistengsim operatyviai sureaguoti. Toks pastebėjimas, kai Šimonytės buvo paprašyta įvardinti svarbiausius vyriausybės pasiekimus per beveik besibaigiančią kadenciją. Žinoma, ji nieko nekalbėjo ir nesakė apie elektros, energetikos lochatronus ir neusiminė nei žodžiu apie lockdown'o grožybės, aš čia mojuoju pirštais kabutes kabinu, bet pasakė, kad tai buvo raidžių įvedimas, na čia matyt ministrės Dobrovolskos ta iniciatyva, mes apie šios ministrės kai kurias iniciatyvas šiek tiek vėliau dar plačiau pakalbėsim. Kompensacijos žydams, aš klausytojams tik priminsiu, kad kompensacija tai buvo antrą kartą pakartota, pirmąją kompensaciją 128 milijonus išmokėjo dar Kubiliaus vyriausybė, tačiau tokia matyt pastovi bus ne kompensacija, o toks mokestis, turbūt aš taip suprasčiau ko gero. Ir dar buvo įvardintas kaip svarbus pasiekimas ortodoksų bažnyčios priklausomumo perėjimas į Konstantinopolio teisę. Tai kiek čia Lietuvai tie dalykai svarbus? Aš nelabai kai kurių jos požiūrio taškų suprantu. Kai jūs pradėjot vardyti, aš pasiruošiau jau tą klausimą, paklausiu
jūsų ir mūsų visų, sakykime, klausytojų, kuris iš šitų dalykų aktualus Lietuvos žmonėm. Na, gerąją prasme, sakykime, jeigu ten mokama kompensacija virš 30 milijonų, jeigu aš neklystu, ir jau antrą kartą tokia suma už tai, kad teko garbė premjeriai pabendrauti Amerikoje su nekuriais veikėjais. Na, tai čia jau, kaip sakoma, aktualu, bet ne iš gerosios pusės Lietuvos žmonėm. Na, sakykime, ten tų trijų raidžių į papildomą įvedimą į abėcėlę, tai vėlgi, na, jeigu pašneki su rimtais kalbininkais, tai jie tiesiog sako, kad tai yra kalbos tarkimas ir nieko daugiau, sakykime, tuo klausimu yra labai gerai pasisakęs Seimo narys, akademikas, profesorius Jovaiša, kuris, nu, tai vadina tiesiog pasikėsinimai lietuvių kalbą ar lietuvių kalbos naikinimą. Na ir koks ten dar tas reikštis dalykas buvo, tam tai jau pamiršau. Ortodoksų bažnyčios perėjimas į Konstantinopolio teisę. Kiek mes Lietuvoje tų ortodoksų turim ir man tai išvis keista, jeigu tiek, nu, pagal mūsų konstituciją valstybė yra skirta nuo bažnyčios. Ir kodėl premjerė išskiria vieną nedidelę bendruomenę, kuris, sakykime, pakeitė savo priklausomybę, priklauso jau kitai hierarchijai, tai iš tikrųjų nemanau, kad čia kažkoks tai svarbus įvykis Lietuvos žmonėm, bet jeigu... ko gero galima suprasti premjerę, nes kai jinai pasižiūri iš tikrųjų, kas nuveikta per tuos jau beveik 3 metus, 3/4 kadencijos, na tai iš tikrųjų arba blogi darbai ir griuvėsiai matosi nueitame kelyje, o gerų darbų iš tikrųjų nesimato, nu tai belieka vardinti, vat štai tokius kainą išvaryje. Tokius niekus, būkim biedni, bet sąžiningi, kaip sako kartais tuli žmonės provincijoje, nes visa tai, ką premjerė vardyje, tai yra, na, tiesiog nei svarbus, nei reikalingi dalykai. Priminsiu klausytojams, jog šiandien laidos svečias Kęstutis Skrebys, mes grįšime po dainos ir paliesim dar kitas aktualijas. Aštrius klausimus klausytojams priminsiu, jo galite savo nuomonės rašyti per messengerį Lainius Laimontas Dinius. Į visus jūsų klausimus bus atsakyta. Sinkopės. Nuskambėjusi Man at Work daina Down Under, turbūt lietuvių muzikos, populiariosios muzikos gerbėjams labiau žinoma lietuviškąją versiją kaip anti-zombi. Mes grįžtame į eterį Sinkopės, aš Laimontas Dinius ir laidos svečias Kęstutis Skrebys. Mes užsiminėm apie dvigubas raides, tai čia pašmaikštaujant galima būtų pasakyti, kad tuo būdu suteikta ministrei Dobrovolskai galimybė su dviguba V savo pavardę rašyti, bet kažin ar rinkėjai norėjo suteikti tokią teisę taikyti, na, tarkim, dvigubus standartus, kuomet koks nors chuliganas Seime ten keikiantis Seimo narius gauna 25 eurų baudą, o kokia nors nelojali sistemai mokytoja 3000 baudą ir panašus dalykai, arba kuomet teisės profesoriui ponui Vėgeliai keliama drausminė byla, na, iš esmės už savo nuomonės turėjimą. Gerbiamas Kęstuti, ponia Dobrovolska ir kitokių iniciatyvų turi. Jūs kaip teisininkas turbūt turite tą temą ką pasakyti. Tikrai taip, dar tik tai norėčiau grįžti prie tų trijų raidžių, tai mane šiek tiek, na, ir nustebino ir prajuokino, aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet buvo paskelta informacija, kiek žmonių pasinaudojo tą, sakykime, teisę ir pasikeitė savo asmens dokumentus. Na, kaip tai padarė tą pati ministrė Dobrovolska. Mhm. Tai ten, man atrodo, na, mažiau negu 20. Tai dėl tokio žmonių kiekio, kurie, kaip sakoma, dar plus, jeigu vertinus, kad tą padarė ir buvęs ministras Neverovičius, dabartinė ministrė, sakykime, keletas kitų tokių, na, veikėjų, kurie balansuojant ekstremizmo ribos, tai iš tikrųjų dėl tiek žmonių reikėjo keisti statymus ir dar kitą lietuvių kalbą. Tik įsiterpdamas klausytojams priminsiu, pats kaip buvęs Seimo narys, puikiai žinau, kad viena Seimo posėdžio valanda kainuoja apie 60 tūkstančių ir reikia pasakyti, kad ties tuo įstatymu buvo sulaužyta nemažai iečių ir praleista nemažai valandų, nekalbant apie komitetus. Būtent, na, o kita iniciatyva jos yra tokia, sakyčiau, netgi pavojinga ir galbūt netgi yra antikonstitucinė ir aš pabandysiu paaiškinti, kodėl. Nes Teisingumo ministerija Dobrovolskos asmenyje jinai yra paruošusi įstatymo pataisą ir kokį įstatymo pataisą, ogi įstatymo
kuris vadinasi taip, kad nepilnamečio apsaugos nuo žalingos informacijos poveikio įstatymas. Toks yra priimtas, priimtas pakankamai senai, per 2000 berods, jeigu neklystu, ar antrais ar trečiais metais. Na ir tame įstatyme tiesiog yra išvardinta, kokia informacija na, draudžiama platinti nepilnamečiam mokyklose, ten, nu, taip pat ir vaikų darželiuose ir panašiai. Tai daug ten yra tos informacijos, ten, kad pornografija ir smurtas, ir netgi, sakykime, ten kažkokie mistiniai reiškiniai apie tos dalykus nerekomenduojama nepilnamečiam kalbėti. Na ir Dobrovolskis dabar parengė to įstatymo pataisą, jinai nori išbraukti vieną punktą. Vieną punktą, vieną, taip sakant, vieną punktą, kuris apibrėžia, kokia informacija yra turi neigiamą poveikį nepilnamečiam. Tai tas punktas yra štai toks, kad dabar yra pripažįstama, kad tokia informacija, kuri yra niekinama šeimos vertybės, skatinama kitokia negu Lietuvos Respublikos konstitucija ir Lietuvos Respublikos civilinėme kodekse įtvirtinta santokos sudarymo ir šeimos kūrimo samprata. Tai jeigu tokia vat, informacija, kuria niekinama šeimos vertybė, skatinama kitokia negu matyta Lietuvos Respublikos konstitucija, šeimos samprata, jinai dabar yra laikoma neigiamą poveikį nepilnamečiams turinti informaciją. Jinai yra neigiama. Ir šita tai, ministrė dabar nori tai išbraukti, ar ne, jau padaryti? Jo, o jinai paruošė tiesiog vieno punkto įstatymo pataisą, kad šis punktas tiesiog yra išbraukiamas. Tai jeigu ta pataisa bus priimta, tai tiesiog ta informacija, kuria bus niekinama šeimos vertybė, ir kas gražiau, dėl ko aš sakau, kad galimai yra antikonstitucinis įstatymas, kad jeigu bus skatinama kitokia negu Lietuvos Respublikos konstitucijai numatyta šeimos samprata, tai jinai nebebus neigiama, tai bus nu, gera informacija. Tai ta prasme, tu darai dalykus ir skatini dalykus, kurie prieštarauja konstitucijai, bet jau ta informacija nebeneigiama. Ir formalus pretekstas yra, vat vėlgi, koks kaip yra makiaveliškai žaidžiama, kad formalus pretekstas yra Europos žmogaus teisių teismo sprendimas, kurio buvo pasakyta, kad Lietuva neteisė tai uždraudė vienos knygos platinimą. O to knyga tai yra ponios, nežinau, ar panelės, ar ponios, dabar jau sunku susigaudyti su to moteriškom pavardėm, Macatės knyga, Gintarinė širdis, na, kurioje yra aprašoma vienalyčio asmenų meilė. Ta knyga buvo skirta 90 metų vaikams. Nu, tipo, alia pasakų knyga ir atitinkamai turėjo būti platinama šitokioje auditorijoje, 90 metų vaikams. Na, tai vėlgi, galbūt knygos formaliai, netgi žiūrint ir iš mano pozicijos, galiu pasakyti, nebūtinai iš Europos žmogaus teisų teismo, kad jos draust fiziškai gal ir nereikėjo, tiesiog, na, jos reikėtų neplatinti vat štai tokio amžiaus vaikams, nes jo labiau, kad, sakykime, vėlgi, na, pasaulyje yra daug įvairių dalykų ir daug įvairių knygų yra išleista, gal ne visos lietuvių kalba, bet na, taip, kad būna man viešpatės atleisti, ar mūsų skaitytojų yra, sakykime, ir Markizo de Sado parašytos knygos, ir Barono von Mazocho, na, visi turbūt supranta, apie kokius santykius ten tarp žmonių yra kalbama. Tai čia tik vienas žingsnis, kai tos knygos gali tapti privalomos. Nu, taip, šitos gali tapti privalomos. Aš čia vėlgi šaržuoju, mes turim klausytojos ponios Kristinos reakciją, tokia trumpa, bet tai į temą. Sakykit, prašau, ponė Kristina rašo, ar tai ministrė ir tai partijai apskritai kas nors dar Lietuvoje apart, aš skaitau kaip parašyta, kito galo dar kas nors rūpi ar ne? Rūpi dar vienas toks svarbus dalykas, kad na, jaunimas galėtų laisvai vartoti narkotikus. Tai va, dar jie turi vieną tokį svarbų dalyką, dėl kurio irgi kaip prognozuojama, kad bus mūšis. Vat ką tik prasidėjusia Seimo sesija, tai būtent, na, vėlgi po tokia šiek tiek kitokia vėliava, kad narkotikų dekriminalizavimas. Labai trumpai, gal jūs galėtumėt pasakyti, kodėl, kas po viso to slepiasi, iš kur čia toks interesas? Na, tai čia daug įvairių prielaidų galima daryti, kai kurie žmonės tie tiesiai šviesiai sako, kad galbūt tai yra ir tam tikrų, sakykime, tamsiųjų jėgų. Interesas, kad būtų, jeigu bus mažesnis bausmės už platinimą atitinkamų medžiagų, tai aišku, jos bus platinamos daug stipriau. Čia vat, nesenai, man atrodo, prieš gerą savaitę buvo 15 minučių portalas paskelbęs tokį tyrimą apie narkotikų paplitimą Lietuvos mokyklose. Tai iš tikrųjų, na, vaizdas ten yra siaubingas, nes netgi prieš rugsėjo pirmą
ten tiesiog tiesiai šviesiai, na, aš prisimenu, kad klaidžiojo tokia savoka ten gal prieš 10 metų atgal, kad, na, pirma dozė nemokamai, tai dabar jau šitas jumoras, pirma dozė nemokamai, jisai jau yra įgyvendintas. Mokiniams mokyklose pirma dozė yra siūloma nemokamai. O po to jau prasideda... Patikrinta metodika. Mes ženkime ir į dar vieną muzikinę vinį ir tokia liūdna gaida, bet mes dar ties švietimo klausimais sustosim, nes tai iš tikrųjų liečia ne tik daugybę žmonių, bet ir apskritai mūsų matyti šalies ateitį. Sinkopės. Grįžtame eterin, aš Laimantas Dinius, laidos svečias Kęstutis Skrebys. Mes sustojom ties švietimo reikalais ir situacija yra tokia, kokia yra. Bręsta mokytojų streikas, studentų sumažėja drastiškai visose aukštosiose mokymo įstaigose, mokytojų profesija, kurią kadencijos pradžioje dabartiniai valdantieji, ypač konservatoriai, žadėjo padaryti prestižinę profesiją, tapo tokia prestižinė, kad mokytojai masiškai meta savo darbus, jų trūksta beveik visur, įskaitant netgi Vilnių, nekalbant jau apie provinciją ir taip toliau ir panašiai. Gerbiamas Kęstuti, sakykit, šita situacija švietimo sistemos šių metų mokslo metų pradžioje yra tokia, na, stichinė nelaimė kažkokia, ar to buvo galima tikėtis, nes pratęskit mintį. Na, manau, kad iš tikrųjų tikėtis tai buvo galima, nes čia ne vien tik į mokyklą pasižiūrėjus, ne vien tik į švietimo sistemą, bet jeigu pasižiūrėsim, kas darosi medicinai, tai aš atsiverčiu kiekvieną rytą vieną ar kitą informacinį portalą Lietuvos. Na ir taip, tuos netotalizatorių organizuoju, iš kurios ligoninės bus paskelta, kad masiškai išeina gydytojai. Na tai paskutinė informacija, kad masiškai išeina iš Naujosios Vilnės psichiatrinės ligoninės. Jumorą, aišku, galima žiūrėti, bet čia jau juokas prašaras. Na, tai čia pagal dagestaniečių patarlę liaudės, nes jeigu nesijuoksi iš tokių dalykų, tai tik tai verkti ir beliks, nes mūsų konstitucija garantuoja Lietuvos piliečiams ir nemokamą gydymą, ir nemokamą švietimą. O bet tačiau, iš tikrųjų, sakykime, tas dalykas, kuris dabar yra tas šaršalas kylės dėl tos gyvenimo įgūdžių programos, kuri yra pradėta dėstyti nuo šių metų Lietuvos mokyklose, bet kas yra įdomiausia, kad, na, nėra netgi konkrečios programos paruoštos, yra kažkie draiskalai plus metodiniai nurodymai vienos viešosios įstaigos, kur, sakykime, kai juos paskaitai, tai iš tikrųjų ten yra ne kas kitas kaip LGBT ir kūder, kai dar reiktų dadėti būtinai tą raidę propagandą. Iš kitos pusės vėlgi nėra elementaraus daikto, nėra vadovėlio. Taip, klausimas yra, ar tiesa, kad šitos viešosios įstaigos, kuri rengia visas tas rekomendacijas, vadovė yra susijusi jį su gyventinė ar susijusi su Seimo nariu Slušniu? Toks klausimas yra. Taip, absoliuti tiesa. Yra visiška tiesa. Kelios viešosios įstaigos dalyvavo šito projekto rengime, bet kas įdomiausia, vat, kur yra jau švietimo ministerijos nurodytose programai nurodytojų metodikoje, tai tos metodikos autoriai ir viešosios įstaigos direktoriai, na, yra akivaizdi ir atvira LGBT idėjų šalininkė. Tai, sakykime, vėlgi, na, kodėl atiduota tokia vieša įstaigai ruoši šitas programas, o ne, sakykime, na, kad ir kitas kraštutinumas kažkiek ir tradiciniai religiniai bendruomeniai. Na, kas irgi galbūt būtų kraštutinumas, bet mokykla yra pasaulietinė, Lietuvoje yra daug pedagogų, nu, tai galėjo bent jau prieš pradėdami dėstyti, įvesdami kaip privalomą dalyką, aš pabrėžiu privalomą, nepasirenkamą. Ta prasme, jeigu tu tos dalyko negausi teigiamą pažymę, tada antriem metam paliks. Arba tai čia, nu, toks įdomus dalykas, kad privalomas dalykas, bet vadovėlio nėra. Taigi, bet sakoma, ten tarp tų privalomų dalykų yra mokytojas slapyvardžių Alex pasirašęs, natūralu matyt nenori tikrojo vardo pavardės garsinti, parašė labai paprastai ir aiškiai, kad visa ta programa ir metodikos, kurių siūloma prisilaikyti, yra tiesiog rojus pedofilams. Na, jis tie
tiesiai išviesiai tai parašė. Aš nesusipažinęs su ta programa. Tai matomai žino, ką sako. Mhm. Tai matomai jisai jas išnagrinėjęs ir jis žino, ką sako. Tai čia tų pavyzdžių iš tikrųjų daug buvo. Ir advokatas profesorius Vėgėlė buvo pateikęs vieną iš tų pavyzdžių, kur pradžioj bandė švietimo ministeriją paneigti, po to pasakė švietimo ministerijos ministro patarėjai, jinai pasakė, na taip, ta metodika yra mūsų programa, jinai yra nurodyta, bet jinai yra nurodyta kaip priemonė mokytojai, ne mokiniai. Tai maždaug mokinys jos nematys. Taip, bet tai jeigu mokytojai yra palaiminta metodika, pagal kurią jis turi ruoštis pamokom. Na taip, tai mokinys konkrečiai šitos brošiūrkos nematys, atsiprašau už tą žodį, bet jeigu mokytis vykdys švietimo ministerijos nurodymus, nu, tai jis pamoką paruoš pagal tai, ko mokinys turėtų nematyti. Gal čia tokia taktika pirma mokytojus apdirbt, kaip sakoma, o jau vaikai kaip ir niekur nedings. Bet jeigu rimtai kalbant, tebūnie tai sąmokslo teorija, bet gal tai susiję yra šiek tiek. Mes praėjusią laidą kalbėjom apie socialdemokratės tokios šakalienės išsakytas mintis garsiai, kad viena iš nelaimių yra per didelis skaičius žmonių, suprask, ir lietuvių mūsų yra per daug, nors mes esam sparčiausiai nykstanti tauta pasaulyje. Apie tai mes kalbėjom praėjusią laidą, jį tiesiog atvirai viešoje erdvėje išdėstė, kad reikia ribot ir ribot gimstamumą, vos netiesiogiai kviečiama tai daryti. Ir gal visos tos programos su tuo susijusios, ar kaip čia suprasti visus tos dalykus? Labai panašu į tai, nes jeigu mes prisiminsim, tai čia, man atrodo, prieš gerus porą metų panašias mintis buvo išsakęs Vytautas Landsbergis, pirmasis nepriklausomas Lietuvos vadovas, kaip dabar jį priimta vadinti, nors man tai lietuvis sunkiai verčiasi į tai vadinti. Tai sakykim, jisai tą buvo išsakęs, kad nu, žemėje per daug žmonių ir gal čia dievulis juos visus šiek tiek praretins. Tai, na, tokios nuostatos jos karts nuo karto pasirodo, bet ar tai tinka tokios nuostatos, sakykim, mums lietuviams, kaip, na, nepabijokim to žodžio, bet nunykstančiai tautai. Bet jums tai kaip teisininkui, aš dabar norėčiau tą klausimą, kaip sakoma, akumuliuotą užduoti, juk visos tos nuostatos iš esmės prieštarauja ir konstitucinėms nuostatoms, ir visos, ir mūsų tautos himnų, ir taip toliau, ir panašiai, ir visai sąjūdžio dvasiai prieštarauja, tai kaip tai suprast? Na tai supras, galima labai paprastai, kad tie žmonės, kurie stumia tas nuostatas, jiems tikrųjų tos vertybės, apie kurias jūs dabar paminėjate, tai jiems jos tiesiog neaktualios, jie laikosi kitų vertybių, kitų nuostatų, galbūt, kaip sakoma, ten vėlgi niekam nepaslaptis, kad tos idėjos jos yra dosniai finansuojamos užsienio fondų. Ir jeigu mes pasižiūrėsime vėlgi ir tą gyvenimo įgūdžių programą, tai ten pagrindinis finansavimas vat, šitiem veikėjam ir tai vat, damai paminėtai, kuri yra, na, vėlgi, taiktus vadinkim savais vardais, ponas Lūšnio sugyventinė Seimo nario ir kitom viešosiom įstaigom, na, pinigai daugumai ateina iš europinių fondų, tai vėlgi kas kaip ten sako, kas moka pinigus, tas ir muzikėlė užsako. Kaip sakoma, tų mankurtų, kuriems tik pinigas tarūpi, niekada nepritrūksim, dėja. Kad ir kaip liūdna tai būtų sakyti, dar viena daina, po jos mes grįšim ir kalbėsim šiek tiek kitomis temomis, ekonominėmis galbūt, nes mūsų klausytojams visada, na, apskritai visiems žmonėms šiais laikais yra skaudus ir aktualūs klausimai tie, kurie susiję su pinigų arba asmeninės kišenės problemomis. Aš čia visai neironizuodamas kalbu, tiesiog toks gyvenimas yra. Sinkopės. Grįžtame terin, laidos svečias Kęstutis Krebys, aš Laimontas Dinius ir gerbiamas Kęstuti, gal jūs kartais žinot, kodėl toks Ignitis parduoda dujas Lietuvos vartotojams 3 kart brangiau nei jos kainuoja biržoje ir dar dalį tų kainų kompensuoja valstybė, tuo būdu kraudama jiems dar papildomą pelną. Žinoma, ten koks nors, kaip visada nerišliai kalbantis ministras Kreivys gali pasakyti, kad čia galbūt anksčiau buvo nusipirkęs skystų tų dujų pobrangiai, o dabar reikia jas parduoti, tai tas visas kainas turi kompensuoti nekas kito eilinis Lietuvos vartotojas. Kaip manot, kas čia po visais tais 100% pelnų slepiasi?
Tai jūsų pavadintas nerišliai kalbančių ministrų ponas Kreivys, jisai per savo valdomas įmonės yra susijęs su akcinė bendrovė Ignitis, ir nes jos, jo valdomos įmonės yra Igničio akcijų savininkės. Bet iš tikrųjų formaliai ta priežastis jinai yra tokia, kad praėjusiais metais labai ilgam laiko tarpui Ignitis užsipirko tuo metu labai brangiai kainavusių dujų. Ir dabar jas pardavinėja Lietuvos gyventojams, Lietuvos žmonėms. Bet čia yra kita priežastis. Čia yra priežastis tame, kad Lietuvos valstybė, aš dažnai vartoju tą sąvoką, kartais mane kritikuoja, bet na, jinai nėra administruojama. Nes yra paprastas pavyzdys. Na, kas valdo Ignitį? Ignitį valdo taip vadinama, na, kabutėse nepriklausoma valdyba, kurios narius... Mūsų klausytojas rašo, Ignitį valdo Šventas Rokas. Nu, taip, taip. Kurios parinko vėlgi kažkokia tai UAB, kuri užsiema personalo parinkimu, ne valstybės pareigūnai, ne dar. Ir valstybė, na, ne va, tai nesikiša. Bet net jeigu yra štai, valstybė, sakykime, yra tik tai savininkė, Ignyčio arba kokios nors kitos akcinės bendrovės. Tai mes dabar įsivaizduokim paprastas dalykas. Tegul ir nedidelė verslo įmonė, arba šiek tiek didesnė. Nu, jinai turi samdomą direktorių ir turi kelis akcininkus, arba vieną akcininką. Dabar yra samdomas direktorius, vat paimkim lygiai taip pat, kaip, sakykim, kad padarė tą Ignyčio nepriklausomą valdybą, jisai, arba ir vadovas Ignyčio, jisai priima sprendimą, na, nusipirk ten, permokėdamas, vos net dvigubai ten, nu, nesvarbu ko, varžtų, ten, agurko, bolių, bulvių, dažų, ir po to, kai, kaip sakoma, tas sandoris paaiškėja, kad jis buvo visiškai ekonomiškai naudingas, na, jis akcininkam pasako, nu, žinot, aš ten galvojau, maža kas, gal dar daugiau brangs, tai vat aš padariau tokį dalyką, prisipirkau ir dabar jūs rėpti tuos nuostus. Paprastąją žmonių kalbą būtų atrodo, galima ir taip pasakyti. Aš tiesiog esu žioplys, kvailys arba taip. Elementarus sukčius, na ir ką taip. Dabar, na, nieko, tai jūs nesikiškite. Taip, tai man atrodo, sekančią dieną, nu, arba gal net pačią dieną, jeigu iš ryto paaiškėtų tokia situacija, tai jis jau tose pareigose nebedirbtų. Ir galbūt netgi dar būtų pradėtas koks nors tyrimas, kreiptas į teisėsaugos organus, ar tai nebuvo, kaip sakoma, specialiai lėšų švaistimas ir kažkokia tai akcininkų apgaulė. Bet akcininkas valstybė, jinai sako, na ne, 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 tai juk Ignyčio valdyba yra nuostabūs žmonės. Jiems reikia pensijas, atsiprašau, premijas išmokėti, jiems reikia sudaryti galimybę lengvatinėms sąlygomis įgyti bendrovės akcijų. Dividendus ir tantiemas? Taip, taip. Taip, tai jeigu valstybė laiko tokios pozicijos, kad, na, kvailų ir ekonomiškai nenaudingų sprendimų pridarė asmenys, jie dar yra už tai premijuojami. Nu tai jie turėtų būti visiškai kvaili, jeigu to nesinaudos. Tai čia Mao Dzeduno sistema, kuo blogiau, tuo geriau, kuo tu blogiau dirbi, tuo tau geriau, tu gauni premijas ir esi liaupsinamas dar netgi. Sveiku protu, tą tikrai sunku suvokti, bet kai pasižiūri į tuos pavyzdžius, tai nu, mūsų valstybė elgiasi būtent taip. Mūsų vyriausybė elgiasi būtent taip, sudarydama tokias sąlygas, nu, tokiem veikėjam lokti. Jūs paminėjot, kad galimas yra ministro interesų konfliktas, kuris, vadinkim daiktų savo vardais, yra tiesiog įstatymų elementaros pažeidimai. Tokie, kokių negali būti, visiškai neturi reikšmės kokiom proporcijom, kaip ministras ten užsiminė, kad jis turi nedaug Ignyčio akcijų. Kad ir vieną, kad ir ketvirtadalį akcijos tu esi jau pažeidęs privačių interesų. Ir viešų interesų deklaracijos normas, galų gale tai yra padarumo klausimas. Ir tuo tarpu premjerė, jei uždavus šitą klausimą, atsako, aš nemanau, kad jis ieško savo naudos. Ar čia atsakymas? Ne, tai mūsų premjerė pasižymė tokiais sparnuotais posakiais ir oponentų ir sakyčiau, netgi visų Lietuvos žmonių niekinimui. Daug tokių skambių frazių yra paleidus, nuo kurias kaip sakoma, ir nori cituoti, ir nesinori cituoti. Aš ten vienoj savo laidelėje opozicijos TV dariau tokią trumpą apžvalgą, kur įdėjau ten premjerės pasisakymą, kur jis atsako į Seimo nario Valkiūno klausimą ten dėl grynųjų pinigų Lietuvoje ir dėl bankomatų, dėl bankų filialų tinklo rajonuose, nes niekam nepaslaptis, kad jie dingsta ir žmonės tiesiog priversti važiuoti keliasdešimt kilometrų. Kad pasinaudot banko paslaugom ar pasimt arba įneš grinuos pinigus į banko sąskaitą. Nu tai premjerė irgi su didžiulė pašaipa pasakė, kad nu, tai ką jūs kvailas Seimo narys, tai juk
bankai, kai skaičiuoja savo kaštus, jeigu jam neapsimoka, tai ir nedaro. Ir tipo, maždaug parodykit man tokią šalį, kuri eina tuo keliu, kuri skatina grynųjų pinigų vartojimą. Tai čia po kelių savaičių buvo įsipranešimas apie tai, kad jos didybės iždo departamentas, na tai taip vadinasi ten Didžioji Britanija finansų ministerija, jinai išleido paprastą direktyvą, nurodymą, kad bankomatai, grynieji pinigai turi būti pasiekiami miestuose vienos mylios atstumu, nuo anglai myliam skaičiuoja atstumą, o kaimo vietovėse 3 mylių atstumu. Čia galima įsiterpti, pasakant, kad ir lenkai tą patį padarė. Praktiškai. Taip, tai čia tiesiog, na, jeigu finansų įstaiga nori dirbti Lietuvoje, tai iš vyriausybės valio išleis vienas ar kitas taisyklės, kad šitie dalykai būtų užtikrinti. Ir net tenai labai jautriai, va, tos iždo sekretorius Britanijos labai jautriai pasakė, kad, nu, mes turim užtikrinti, kad jeigu anūkas nori seneliui kalėdų progai atviruką įdėti 10 svarų, ar atvirkščiai senelis anūkui nori įdėti 10 svarų į atviruką ir jį pasveikinti, tai mūsų pareiga tą užtikrinti. O mūsų premjerė, jinai, na, neminėsiu, kokia sakysi sustačius, jinai sako, parodykit mano vieną šalį, kur eina tuo keliu, tai yra negrynųjų pinigų naikinimo. Tai čia tas pats matyt būtų pasakyti ir apie tą, net ne dvigubai standartais vadintina, bet toks skatinimas nesilaikyti įstatymų, nesilaikyti galų galę politiko garbės kodekso ir veikti pagal tam tikras šaikos taisyklės. Ar čia net nežinau, kaip pasakyti tiksliau. Galima taip pasakyti, aišku, kad, prasme, šita vyriausybė neatstovauja Lietuvos rinkėjų, Lietuvos žmonių, jis atstovauja grupuočių interesus. Ar tai būtų bankai, ar tai būtų pensijų fondai, ar tai būtų dar kažkokias kitas struktūras. Tai vyriausybė dirba jiems, ne Lietuvos žmonių. Tai paprasta išvada yra. Mūsų laikas jau pasibaigė, trumpai anonsuodamas kitą laidą galiu pasakyti, kad apie Kęstučio paminėtus pensijų fondus mes kalbėsim kitoje laidoje plačiau, tai irgi yra tema. Labai svarbi tema, beje, iš tikrųjų. Ačiū, kad jūs tą ją kelsit. Su daugybė kampų ir daugybė klausimų. Dėkui, kad prisijungėt, tikimės ir dar ne vienoje laidoje girdėti jūsų balsą. Ačiū Jums labai, Kęstuti, dėkui klausytojams. Ačiū Jums, Laimantai, kad pakvietėte ir geriausi linkėjimai jūsų klausytojams. Iki kitų kartų. Viso.